Pasaka apie obuolius sunkvežimyje. Kaip pamenate, prasidėjus bobų vasarai, beveik visus obuoliukus nuo obels nupurtė bobos, ypatingai vieną tokį aštrialiežuvį Petrą. Sumetė juos į sunkvežimį vieną ant kito ir gabena, kur akys mato. O akys mato pamiškėj tokį geltoną namelį, ant kurio užrašyta sulčių spaudykla. Pamatė tą užrašą Petras ir net apsiašarojo visas. Na dabar tai mums šakės. Nusišneki, Petrai, liūdnai atsakė saldžiarūgštė obuolė Aldona iš krūvos apačios. Ne šakės, o presas. Netikėtai iš obuolių krūvos vidurio išlindo jaunas, dar pusžalis obuoliukas Mykoliukas ir paklausė: o ko skiriasi šakės nuo preso? Ogi tuo, kad su šakėm dūrė, o su presu spaudžia, paaiškino Aldona, vos tramdydama ašaras. Neverk, Aldona, bandė juokauti Petras. Išspaus iš mūsų sultis, gal padarys vyną, bus baisiai smagu, gers mus ir dainuos, arba šoks. Nejuokingi tavo juokai, nutraukė Petro postringavimus Aldona. Argi nežinai, kiek nusikaltimų pasigėrę žmonės pridaro? Žiūrint, koks vynas, netikėtai prabilo obuolių krūvos viršuje gulėjęs tylenis ananasinis Vincas. Žiūrint, iš kokių obuolių? Iš manęs, pavyzdžiui, bus puikus vynas, pasigyrė jis ir įtempęs pilvą pademonstravo savo pilvo raumenis. O aš tai norėčiau būti kompotas, ėmė svajoti Aldona. Stovėčiau savo lentynoje, gražiam stiklainėlį užkonservuota, tarsi koks Sezano paveikslas parodoj. Sezanas tai toks prancūzų dailininkas, kuris labai mėgo obuolius. Taip jiems besvajojant ir besiginčiant, jų sunkvežimis privažiavo sulčių spaudyklą, kur visus obuoliukus subėrė į didelį lovį. Obuoliai supratę, kad jau artinasi jų likimo presas, apsikabinę skubėjo atsisveikinti. Visur girdėjosi šūksniai. Lik sveika! Lik sveika, susitiksi mine. O gal kompote? Aš noriu būti kompotas su braškėm. Kvaily, obuoliai su braškėm neskanu. Tokie tad buvo obuolių paskutiniai žodžiai, nenumaldomai artėjant sunkiam presui sulčių spaudykloje. Tikiuosi, kad tu, garbusis klausytojau, paskutinėmis savo gyvenimo akimirkomis surasi pasakyti ką nors išmintingesnio. Pavyzdžiui, iškeliauju aš ate, tarsi lapas Nemune, kuris rudenį sau plaukia, anei verkia, anei šaukia, kuris tolsta tyliai, čiulba jam dangui dagyliai, kvepia rojaus obuoliai. Žodžiu, viskas normaliai.